Labas, šiandien aš norėčiau papasakoti apie tai, kad kuri man labiau patinka, blondinė arba juoda plaukė. Kai buvau Europoje, kartais žmonės davė šį klausimą. Tokį klausimą įprastai duoda vyrai. Na, vyrai apskritai visą laiką kalba apie moteris. Ar sutikote vyrai? Gal 80 arba 90% vyrų pokalbio yra apie moteris. Gal moteris netikėtų to, ką dabar sakau, bet tai tikra. Net tarp darbo laiko mes kalbame apie moteris su direktoriu ir draugais. O iš tikrųjų, kai kalbu su japonais apie moteris, įprastai niekas neklauso apie plaukų spalvą. Tai nes japonės plaukų spalva yra apskritai juoda. Na, iš tiesų daug japonų dažosi savo plaukus kitą spalvą, bet man atrodo, kad japonams dažnai netaip svarbu kalbėti apie plaukų spalvą. O kai kalbame apie plaukus, tai dažniausiai apie plaukų ilgį. Ar moteris turi ilgus arba trumpus plaukus? O įprastai man patinka moteris, kurios turi ilgus plaukus. O man atrodo, kad Japonijoje yra daug japonų, kurie jiems patinka moteris, kurios turi trumpus plaukus. Nežinau kodėl, bet taip. Bet man patinka moteris, kurios turi ilgus plaukus. Bet Europoje žmonės turi skirtingos spalvos plaukus, todėl man atrodo, kad jiems tai yra svarbu. O mano atsakymas į šį klausimą blondinė arba juoda plaukė, man labiau patinka blondinė. Man labiau patinka blondinė, nes visada patraukia mane skirtumai. Aš pripratau matyti juoda plaukės Japonijoje, todėl labiau mane patraukia blondinės. O Europoje dar yra kitos spalvos plaukai, pavyzdžiui brunete. Brunetės irgi man labai patinka. Japonijoje daugiausia turi juodus plaukus, o Europoje turi skirtingas spalvas. Bet man nelabai svarbu, ar turi šviesus ar nešviesus plaukus. Man labiausiai svarbu, kad ar ši moteris yra graži, gražu atrodo. Įprastai, jeigu man patinka jos veidas ir figūra, tada plaukų spalva nėra taip svarbi. Ir po to svarbus yra charakteris. O dabar man labai įdomu, ar moteris irgi kalba apie tai, ar joms patinka labiau blondinas arba juoda plaukas. Jeigu žinote apie tai, parašykite komentare. O tai viskas apie tai, kad kuri man labiau patinka blondinė arba juoda plaukė. Ačiū labai ir iki pasimatymo.